Nacionalinė biblioteka, profesorius Liudas Mažylis ir vasario 16 akto faksimilė pradedama šiandien eksponuoti šioje bibliotekoje. Dabar einam prie paties akto, parodysim. Štai. Šaulys, štai taip atrodo faksimilė ir ji nuo šiandien eksponuojama Nacionalinėje Martyno Mažvydo bibliotekoje. Tuoj prasidės oficialioji dalis, kai bus apie tai kalbama. Profesorius Landsbergis ir profesorius Mažylis. Tikrai, bet būtų. Čia kiti svečiai, užsienio reikalų ministras Linas Linkevičius. Pasirodė to labai mano mėgiamas hobi yra miškuose rinkti baravyką. Jau iš pokalbių su istorikais aš reiškia matau, kad net du Lietuvos tyrinėtojai buvo per milimetrą. Taigi čia reiškia, taip nėra, kad reiškia kažkas, vienas jam reiškia šovė, reiškia viešbalo buvo, bet jie važiavo, domėjus šiek tiek kitų laikotarpių, sakykime, 19 dvytis. Bet vienas iš Lietuvos istorikų buvo, net man atrodo, prisipažinat, 2019. Ir domėjusi labai labai artimą temą ir labai labai artimą, bet ne tiesiogiai Lietuvos tarybos veiklą, o truputį kitų. Ir reiškia, trūko nulė daug. Jis labai labai ramus žmogus ir jis visiškai nesureagavo. Mes susitarėm susitikti ir aš manau, mes jau pasijuodavėm. Jo, reiškia, nes nebuvo tiesioginis tikslas, reiškia, aktas ir Lietuvos taryba ir jų sprendimai. Tas laikotarpis važiavo ten, ieškojo, tai kad čia taip nėra tas vizitas, toks pirmas, jis tai jau tikrai mažu mažiausiai trečias iš Lietuvos, reiškia, tyrinėtojų, sakom, pusės. Va, o reiškia, o nu, bet laukia kitos kelionės, ten mokslas. Tai aš manau. Thank you.
Mėly susirinkusi, tie, kur čia atvykot, tie, kurie negalėjot, mano misija tikrai labai kilniai graži, ta prasme aš noriu pasveikinti ir padėkoti taip pat. Noriu padėkoti Vokietijai, savo kolegai, ministrui Zygmantui Kamblerui, diplomatų archyvui Vokietijos už puikų bendradarbiavimą, puikų supratimą, tuos pirmuosius kontaktus. Po to, kai profesorius Mažylis padarė šitą amžiaus atradimą, sakykime. Ir iš tiesų, mūsų tas dialogas šiuo metu tikrai labai šiltas. Manau, tai, kas šiandieną vyksta ir perduosiu oficialią paskyrę šito originalaus akto, yra žingsnis į tą atsivėrimą ir tą bendradarbiavimą. Mes tikrai dar pačioj klausioj tęsim pokalbius ir kalbėsimės. Mūsų kolegos puikiai supranta, ką šis dokumentas reiškia Lietuvai, kad tai vienas svarbiausių mūsų valstybės istorinių dokumentų. Tai yra Vokietijos nuosavybė, noriu pabrėžti, ir Vokietija mums neskolinga jo pažinti, kaip kartais kalbam, bet mes tikrai dėkojame už tą galimybę ir tą atsivėrimą. Taip pat yra pažadas, kad originalas šiuo dokumentu taip pat bus eksponuojamas Lietuvoje. Mes irgi pasitarsim, kokiu čia vietoj tas galėtų būti. Jeigu tai įvyks, tikrai irgi kalbėsimės, taip kad būtų atviras visuomenė ir galima būtų dar matyti. Dabar šis žingsnis, kodėl visą tai vyksta maždaug bibliotekoje, tai ne tik todėl, kad mūsų kaimynystė, bet tai vienas iš tapo jau tokių kultūros židinių. Labai puiki vieta, atvira, visi gali čia patekti, nereikia pirkti bilieto, nereikia specialiai rūpintis ir aš manau, kiek mes praeis visi galės pamatyti. Labai dėkuoju profesoriui Mažyliui, labai daug buvo dėkuota, aš tom dienom visi netikėtai tapo vienu žiniausių ir žiniausių žmonių, bet aš matau, kad kito toks pats kuklus ir aš manau, kad iš toliau tęs tą patį darbą, kokį dirbo iki šiol. Ką galės daryti visi mūsų mokslininkai? Aš tikrai žinau, kad Vokietijos diplomatijos archyve yra daugybė originalių, labai gerai sutvarkytų dokumentų, kurie susiję su mūsų krašto istorija, ypatingai su nepriklausomybės aušra. Aš manau, mums pavyks išsaugoti, aš nebejoju tą tokią draugišką atmosferą, tai galima bus tikrai atlikti labai įdomių tyrimų, atlikti labai įdomių darbų ir praturtinti mūsų pačių istorijos tyrinėjimus. Tai labai gražu simboliška mūsų nepriklausomybės šimtmečio išvakarėse, sakykime. Ir štai visiškai neužilgo švęsime tai jubiliejų. Tai va šitie žingsniai tokie atsivėrimas ir dokumento atėjimas, sakysim, į Lietuvą, dar tik tai kopijos, bet vis dėlto viltis yra. Bet mes matysime kažkada, galbūt matysime ir originalą ir galbūt mums pavyks susitarti. Labai dėkoju visiems, dėkoju maždaug bibliotekai, dėkoju čia dalyvaujantiems. Turėkite gerą reginį. Ačiū labai. Prieš renginį pusvalandį maždaug čia skambėjo Čiurlionio miške. Tai yra tarpukario, tiksliau karo metų įrašas. Vytautas Marijošius diriguoja geriausiam to meto pasaulio orkestrui, Berlyno filharmonijai. Šitas įrašas bibliotekoje yra Vytauto Landsbergio dėka. Todėl norėčiau pasakyti žodį profesoriui Vytautui Landsbergiui. Turėjo ranka rašytą
nepriklausomybės aktą. Ir negaišo laiko, laukdami, kol bus atspausdintas, kaip įstatymuose konstitucijose sakoma, turi būti viešai paskelbtas ir tada tik tai galioja. Jie žinojo, ką daro ir turbūt nežinojo, kiek jie turi laiko. Nes tai, ką jie darė, ėjo prieš plauką ankstesniems susitarimams su Vokietijos valdžia. Vokietijos valdžia, būtent koks nors karinis komendantas Vilniuje ar Kaune, galėjo pasielgti įvairiai. Aš manau, kad mes taip pat būtume darę ir kai atėjo mūsų laikas, negaišti. Pabaigti viską, kad ir vėlai naktį, bet tą pačią dieną, su tą pačią datą, buvo įprastas ir paskelbti pasaulio iš karto. Į po balsavimo iš karto jau tie žiniai pasaulio, nors kad turėjo kitų dokumentų. Tai aš matau, kad ir jie nešė ten, kur svarbiausia, į Vokietijos valdžios atstovybės, Vilniuje, taip pat Kaune, nelaukdami, kol atsiras lašininkė, kol atspausdins, kol kas nors patikrins, atras lašininkės klaidą, pataisys ranką tą lašininkės klaidą, kas vis dar buvo padaryta. Bet tai tam bus suprasta, tai tam buvo laiko. Reikia iš karto padaryti viešą įvykį. Dar vienas momentas yra labai įdomus, kad jie nusiuntė tikslingų adresų. Manau, kad istorikai turbūt dar neišsiaiškino, ir jau dar 10 metų neišsiaiškins, ar buvo bandyta siųsti Rusijos kokybės valdžią. Rusijos valdžia tada buvo visai aiškino kelias valdžios. Ir dažnai kas yra pripažinama, Vokietija buvo labai aiškiai, kad jį buvo padėti šeimininkai. Ir su ja jau buvo įdirbis politinis, kad gali atsirasti Lietuvos valstybė. Tam tikromis suderintomis sąlygomis, šiuo momentu tos sąlygos buvo sulaužytos. Bet susitarimas, kad bus Lietuvos valstybė, Vokietijai jau nebuvo naujas dalykas. Tai faktiškai vargšė Vokietijos vyriausybė pastatė į kampą. Ar dabar jie turi sutikti, kad lietuviai tai pasielgė savo pališką, kitaip suformulavo aktą, dabar buvo sutarta. Ar sutikti, galbūt juos suimti, paneigti tą jau aktą. Ir čia 20 vyrų išlošė. Išlošė savo labai svarbų teisingumą. Tą pačią dieną. Mane dar labai domina, štai kai profesorius Mažylis jau prieis prie viso bloko, visos bylos, ar kiti ten jau studijos, ten be abejo labai įdomu, įdomiai atsispindės eiga visokių kitokių veiksmų. Bet štai tas veiksmas, kad dokumentas pakelina labai greitai. Per savo porą savaičių turbūt patenka ir yra įregistruojamas Vokietijos užsienio reikalų ministerijos archyve. Aš manau, kad jie turės būti įvertinta. Vokietija priima tą dokumentą į užsienio reikalų ministeriją. Lietuva jau yra Vokietijos užsienio reikalai, užsienio valstybė. Kokie nors politologai, kad istorikai galbūt įvertins tą. Ką tai reiškia? Ar tai jau yra pripažinimas, kad tai valstybė, nes eina į užsienio reikalų ministeriją. Tai ne iš kaimo atėjęs, ne iš kokios nors provincijos, o iš valstybės. Ir eina į užsienio reikalų ministeriją. Tokių minčių gali būti daug ir ten, žinoma, man baisiai bus smalsu pačiam ir žiūrėti, nes manis nepireisi. Bet tikrai gerai, kad atsirado žmogus, kuris daug galėjo pasakyti, kad reikėjo pradėti iš pats iš tikrųjų.
maždaug žinoma tokia kryptimi, pirmiausiai turėjom čia štai profesorius Žydas Turžinis ir pasižymėjo. Yra ten tokį baranytą, ten kur jis turėjo būti. Tai aš pavyzdžiui to baranyko, nes bet jie jau pamatysiu vis dėlto įvesti čia sinergiją ir atvesti centrą. Valstybių ryšių, kurie yra būdas su kitomis tautomis.
kokia Lietuvos taryba pareiškia, kad Lietuvos valstybės pamatus ir jų santykius su kitomis valstybėmis privalo galutinai nustatyti, kiek galima greičiau sušauktas steigiamas Seimas demokratiniu būdu visų jos gyventojų išrinktas. Lietuvos taryba, pranešdama apie tai daug taškai vyriausybei, prašo pripažinti nepriklausomą Lietuvos valstybę. Už nutarimą balsuoja 13:30 visi 20 Lietuvos tarybos narių. Profesorė, aš skaitysiu sąrašą, jūs po to jį gal kitą kartą pakeisite, kaip sakėte, ar pakomentuosite. Jonas Basanavičius, Kazimieras Bizauskas, Mykolas Grįžiška, Salimonas Panaitis, Pranas Dovidaitis, Steponas Kairys, Petras Klimas, Donatas Malinauskas, Vladas Mironas, Stanislovas Nantavičius, Alfonsas Petrulis, Jurgis Šaulys, Kazimieras Šaulys, Jokūbas Šernas, Aleksandras Kurginskis, Antanas Smetona, Jonas Vilkevičius, Justinas Daugaitis, Jonas Vaitlokaitis, Jonas Vileičiais. O dabar, profesoriau, kaip visada, reikia himną dainuoti. Lietuva, tėvynė mūsų, nepadedant mums, nors pažiūrėkit Malinausko storą, čia Malinausko storą, Narutavičiaus yra melsvas atspalvis ir čia melsvas. Viena prie kito, viena prie kito, čia sekundės, nuo vieno prie kito.
čia labai labai daug pasakantis faktas, kad jie buvo kartu. Jie to pačiu metu buvo? Visiškai tą pat sekundį. Tą pat sekundį. Kažkas rašė? Rašė Jurgis Šaulys. Daktaras Jurgis Šaulys. Aiškiai. Aš teigiu, čia grafologai tegu padirbėjo. Bet abu rašyti Šaulys. Bet žodis taipo. Yra. Mes spausdintam. Spausdintas taip pat yra lygiai vertis šitiems be abejo. Bet ten yra šitą pasakymą. Ten su didelėm klaidom, ten yra va. Ten mašininkės klaida ir paraleistas žodis kaip. Nu, bet ta žodį yra šitą pasakymą. Gali labai būti. Pirmas taip. Iškart yra. Nenusitė to, reikiu pakvisyti. Skaitai štai Mes iš variantų tikrai pasidarėsiu. Gal mes pabandysim ką nors panašaus, mes mano dabar čia toksai tyrinėtojų žingeidumas, mes negalim išsiskirti, man mėgėjai Dar čia yra labai įdomu, nes po dėl tokių įdiškumų, Basanavičių turbūt padėl, kad jisai svarbiausias. Toliau Banaitis Biržiška, viskas čia gerai. O toliau, matai, SCH prasideda. Šaulys yra vokiškai SCH. Š. Ir taip logiška, kad Šaulys Šernas paskui ir Smetona vėliau. Nu taip, nu vis tiek, reiškia, čia yra kažkoks keistumas. Ši raidė ar šiaukis? Ne, nes vokiškai ši ir yra SCH, o jie visi laisvai vokiškai ir matomai, reiškia, ankstesniuose dokumentuose. Taip jie buvo yra, čia juk ne pirmas. Gal ir vokiškos. Čia vokiškos abecėlės SCH, man atrodo, pilnai išlaikoma šitame dokumente. Maros visiškai pilnai. Vizauskas. Čia taip pat išlaikoma. Tik jie paskui persimeta prie šitų, prie trijų stulpelių. Pamatė, kad nebėjo. Ir kitai pradėjo dėti trijų stulpelės, nebėjo. Man šitas... Du profesoriai prie vasario 16 akto faksimilės. Landsbergis ir Mažylis. Tai yra, kaip suprantu, skenuotos geros kokybės kopijos. Dviejų dokumentų, nepaprastai svarbių, mūsų valstybės užuomazgoms pradžiai ir pripažinimui. Kita prasme, mes galim sakyti, kad tai yra vienas ir tas pats dokumentas, kuriame yra visa esmė, reiškia, jog tai yra laisva, nepriklausoma, nors tarp kitko žodžio laisva ten taip ir nėra. Esmė yra ta, kad laisvi orus. Jeigu kita dar prasme, vienas dokumentas, nes visais tokiais atvejais jau tokio tarp valstybinių santykių rutinoje yra laikoma, kad jis turi būti vienos valstybės kalba ir kitos valstybės kalba, bet nežiūrint to, kad nepaisant to, kad tai yra vien kalbomis, tačiau mintis, tekstas, esmė, teisinės pasiekmės, jos reiškia yra vienodos. Kuria kalba bebūtų išreikšta, reikšmės neturi jokios. Tai
šiuo požiūriu, reiškia, man labai buvo džiugus nuo pat pradžio, reiškia, diplomatų, su kuriais teko susitikti požiūris, kad sako, balgi, tai kitokia ir yra diplomatinė praktika. Sakau, ačiū už žodį, bet tai ir neaiškia, kad Lietuva nuo tada gali būti laikoma tarptautinės teisės subjektas. Tai yra didžiulė reikšmė, jog yra atsiradę abudu dokumentai, jog jie buvo abudu šalia. Ir ilgai tai dar bus analizuojama ir manau bet. Ar nereikėtų abiejų aktų, na, abu, kuris buvo 11, ir šį vasarį 16, na, demonstruoti, atstumoti kartu, greta? Ką tik tai atkuriamojo Seimo pirmininkas labai labai taikliai ir labai diplomatiškai palygino abudu tuos procesus, kaip reiškia Lietuva radosi vasario 16, kaip Lietuva radosi kovo 11 ir taip tokiam lyginimams, paralelėms šitoms irgi labai yra didelė erdvė ir istorinė prasme, ir publicistinė prasme, ir politologijos pagaliau, politikos mokslų požiūrių. Žinokit, čia kai kam atrodo, kad čia padėtas koks nors taškas, tai čia yra padėtas daug taškis ir čia yra atvertos va tokios strėlės į ateitį perspektyvos, ateities apmąstymams, ateities atradimams ir ką labai šiandien norėčiau pabrėžti, džiaugsmams. Džiaugsmams. Ar dar važiuosite Berlyną toliau studijuoti dokumentų esančių tame diplomatinėme archyve? Kadangi esu filmuojamas, tai belieka pasakyti, kad kol kas tai yra vieša paslaptis.